blogas, nesuprantu, ar perdėgi, ar kaip lygtai kovėsi, pralašinėjom, nevyko toks žaidimas, bet pavyko suderinti truputį ten gynybą, pakeitėm ir iš minus 13 ar 14 šiem plus 3. Paskui kažkokia ten nesąmonės. Kodėl taip įvyko, nežinau. Sunku man pasakyti. Pastarosios rungtynės su Dzūkija 23 klaidos, šį vakarą 17. Ar labiau tenkino toks rezultatas? Kokios to priežastys to didelio klaidų skaičių? Nežinau, žmonių atsakomybė. Neįvertinti, kalbam, gal čia to tokia įtampa ir psichologinė pusė duoda, kad šitos varžybos vos ne pačios svarbiausios sezone ir reikia branginti, reikia suprasti, kaip mes sakom, pratęskit tą ataką, nereikia vienam kampe užtrukti, tai ne geriau kažkokį tai blogą perdavimą duos, negu kad pervės kamuolį kitą pusę. Aš galiu pateisinti ar kaip pasakyti savo nuomonę, kad man atrodo, kad tokia įtampa ir žmonės nesusitvarkės. Su nervinė įtampa pritrūko to sprendimo, kad ir tam pačiam Elvarui ar kitiem žmonėm. Po paskutinį rungtynį Alytuj sakėt, kad labiau norėtumėt matyti iš savo auklėtinių charakterio, o ne principus, ko šį vakarą daugiau buvo? Daugiau trūko susitvardymo, kur sakiau, kada pasivijo, niekada nereikia skubėti, kaip pribaigti sužeistą žvėrę, čia toks įsireiškimas, kad jau pasivijom, jiem irgi nemalonu žaist, kad turėjo tokią persvarą ir išsvarsto, bet nereikia niekada tai skubėti ir ten rizikingi kažkokius tai duoti aleiukus. Aš nesuprantu, kodėl tokie sprendimai. Sakau, pateisinu, kad nesusitvarkė su savo nervais. Perskubė. Kiek nustebino šį vakarą Armino, ar būčiau toks geras pasirodymas ir ar galėjo tai išmušti varžovus šiek tiek? Manęs nenustebino, jisai gerai atrodė per treniruotės, gerai ir sužaidė. Mane nustebino ten iš varžovų. Danisevičius ir kad mūsų žaidėjai, būsų mažesni žmonės, pakeitėm gynybą, kad jo tiesiog nevertino. 4 tritaškius įmetė, turėjom užduoti tokią, kad neleisti Jasaičiui, kuris Alytuj mus, ten, galima sakyti, pražudė. Gal su jo daugiau ir susitvarkėm, ar jam netaip sekėsi, bet negalima pačiam mažiausiam žmogui leisti tiek įmesti tų tritaškių. Nesakau, kad visai laisvė, bet... Ir Kristupą Žemaitį neblogai buvo pavykę sustabdyti pirmoje rungtynių pusėje ir antroje, bet ko pritrūko, kad iki galo sulaikyti ir rungtynių pabaigoje? Kaip vienas epizodas, mes nenorim suteikti kokio šanso ir varžovom, sakysim, ir pasikeičiam. Ir jeigu prasivaro mažas prieš didelį, tai čia kalti mes, ar sakysim, reikėjo kitaip suorganizuoti, kad ateitų kažkas į pagalbą. Bet jeigu pasikeitė su žmogu, bilisai vietoj stovi, pamušinėjo per didelį, per rankas įmeta tritaškį. Buvo tada mūsų 3 taškai ir įmetė tokį tritaškį. Negalima taip dengtis, ateik šalia, jis negali mest tritaškį, jis gali prasiveržti, tam ir keičiamės, kad nebūtų laisvų žmonių ir negalim gauti tritaškio prie tokius gynybų. Kada šitas ateis, nežinau. Kaip gali jie man paaiškinti, dabar paklausiu aš. Kaip galima paaiškinti, kad gaunam tritaškį, jeigu gynyba yra prieš tritaškus, galim 2 taškus gauti. Baudą padaryti, bet ne tritaškį. Jau ne pirmą kartą šiame sezone svarbiose rungtynėse, jų pabaigose nepavyksta atsikovoti kamuolių svarbių pasavojų krepšių svarbiausių minutėm. Kaip manot, kodėl taip nutinka? Nežinau, koncentracija ar kaip čia patirtis, ar nuovargis, Arminas. Žiūriu į statistiką ir gražiai sužaidė polime viskas rezultatyviausiai žmogus. 2 kartus suklydo, sakysim, vos nelemimo momentu. Buvo 3 taškai. Meta baudas į pasiimą kamuolį po mūsų krepšio. Ką galima paaiškinti? Ką čia paaiškinti žmogus? Ar pavargęs, ar netidus? Tu stovi su didžiausiu žmogum, darai taip, kad jis nepaimtų kamuolį, jeigu pat kovoja kiti. Nemiš už nugaros paima kamuolį. Kiek psichologiškai sunku po tų kelių išėlės įtemptų pralaimėtų rungtynių? Labai sunku. Labai sunku. Kas dirbė treneriais, tie gali suprasti. Šiaip tai sunku. Žmonės deda pastangas, darom kažką ir mokom. Mes suprantam, kad tie žaidėjai yra gyvi žmonės. Jiem nelengva. Nelengva pralaimėti. Mokomės kažką taip parodom, kad praeitos rungtynėse tai buvo. Dabar padarykim išvadas. Viskas lyg tai logiška. Kažkur vienas žmogus, sakysim, nesupasavo, suabejojo, nesusikupė, va tokį leido ten kamuolį atkovot, leido tritaškį, mes patiem pirmaujant. Čia yra vos matoma tokia detalė. Trūksta to kantrybės, meistriškumo iki galo ir į trenerės karį turi daryti. Neišmokiau,
kaltas, ne tuo pasitikėjau, dar kažkas. Ir tos abejonės kankina visą gyvenimą. O kaip mano, ta pertrauka dviejų savaičių į naudą išėjo ar ne? Ne, negerai tokia didelė pertrauka. Aš suprantu, kad į savaitę ten vienos varžybos yra gerai, būna ir traumuotų, pasigydo tas traumas. Dabar tiek nežaisti nėra čia gerai. Ir ne dėl to dar. Mes praktiškai sportavom vieną savaitę, kol sugrįžo, antradienį sugrįžo visi tie iš rinktinių. Tai mes sportavom šešiese. Buvo traumų, šeši žmonės. Sportavom, koks čia darbas. Tai mes liktai galvojom dar kokias draugiškas varžybas sužaist, bet kad žiūrim, kad tik šeši žmonės turi. Thanks. I want to congratulate for my players first for hustle, for executing on the court. Because today we said that this game will define the defense. So we follow. In offense, same was good. We can improve. We create some open shots. We miss, but okay. And of course, this is important game for us on the tournament table. But we take this like with reserve because we go game by game and we don't look like 10 games in front. Your team controlled the game in the first half. What happened in the second half that Shulei made a comeback? Okay, we did some turnovers on the start of the second half and after this they come back. But we control. I think we control say second half. We play close game. We can see that we have almost six players double digits, so that means we play good team basketball and how we share the ball 22 assists. Did you try to concentrate today on Andy Van Liet and Elvar Fredriksson? It was a weak performance from them in the first half. So first, they are very, surely it's very potential offensive team, one of the best from the league. So we cannot focus on one player. But okay, we succeed to stop him, and that on the end turns good for us. Was Arminas Urbutis a big surprise for you? No, for sure not, because Arminas it's high level player. I told you this, Cholet it's very potential offensively team, so everybody from the team can score 20 points. What did let you make a perfect finish in the end of the game? So we stay focused. We stay focused. We have few stops. We execute in offense after timeout. How we deal and just the focus. Yeah, I said to guys many times that the focus is most important in this game.